Sveiki, draugai. Labas, draugai. Čia Aivaras ir Aivaro vlogai, taip lengvai, taip ir be video prasideda dabar ir Aivaro diena prasideda dabar. Dabar yra 20.11. Oras toks, ne, blogas palyginus. Žinoma, visokie pašakaliniai, gal aš tai jau biškį nervuoja, kad skėlus kaip jauna žolė kažką ten toli. Tai biškį yra blogai, bet nieko nepadarysi. Toks gyvenimas, kiekvienas daro savo darbą, savo teritoriją, todėl nieko nepasakysi, nes jau yra normalus laikas. O taip, draugai, atskėliau, dar vlogas kelsi. Na, aišku, jau buvo vakar atskėlis, bet čia vėl tai kelsis. Nes intikas ir lietas vėl. Ir čia. Todėl, gal reikės dar varyti tik degalinę, kad atsivėliko mums per papildymą, kad papildys atskaitą tada per mobilius duomenės nekelt greitai. Tada žiūrėsiu į tai. Gal ir nevarysiu dar bus matyti, bet tiesiog galvoju apie tai, bet reikės vis tiek, nes papildys atskaitą, kad kai kaime būsiu, kad vis tiek. Gal galėčiau normaliai greitai. A tai, draugai, gyvenimas palyginus gražus tikrai. Nuostabus. Vakar nuėjau kaip visą laiką pusė dviejų miegoti kažkur. Na, apie dvi, beveik prieš dvi tenai, sakykime, tokio laiko normaliai visą laiką nuėjau miegoti. Sadydinį vlogą su eksportiniai. Gerai, nemiegoti. Taip labai paprastai. Ir normaliai. Nes, kaip sakant, toks dalykas yra, kad kiekvieną dieną taip vaini, varai, pabaigi vlogą. Tada su eksportiniu, sadydinį, taip pam. Sakant, tirpi sunkiai, nes nori to pats. Pat prašai to. Už ką turi paskui sunkiai dirbti, bet ar tai blogai? Ne. Nes pasiekime savo svajonių visi. Ir jas stengiamės išpildyti, todėl mes turime sunkiai dirbti. O taip, draugai, pradėkime dabar savo dienas laimingai, pozityviai ir užskaityti, nes, nu, būnam laimingi. Nes tai yra svarbiausia gyvenime. Ir nesvarbu, ką kas sakys, kaip tu atrodai, kas tu toks esi, ar jų manimu kažkoks kitas žmogus tu esi. Tiesiog būkit savimi, būkit laimingais, pradėkit savo dieną. Ir aš pradėsiu savoje. Taigi pradedam. Kaip ir sakiau, nuvarėjau į degalinę, nusipirkau papildymą, paspildžiau sąskaitą. Taip greitai, paprastai, pam, visio. Dabar vlogas žymiai greičiau keliasi, tai bus jums vakar buvo žymiai greičiau. Iki pirmos kažkur, na, dienos jau turėjo būtent skėlis. Tikriausiai, na, aš viskai pasakysiu šitam vlogą, kada neskėlė. Bet žymiai greičiau keliasi, kur su to būtų 3 valandas skėlis, aš su mobiliais duomenys tik valandą, nu tai. Reikia galvot. Aišku, nuo pirmadienį iki penktadienį, kai diena būna su to paprastu Wi-Fi, ten per 20 minučių įkelia vlogas, tai žinai. Nu, viską būna, bet mes, kaip sakant, susitaikė, viskas yra normaliai, mane intikas nėra labai greitas, ir aš nesiskundžiu, aš išgyvenu, viskas yra tiesiog tobulo. Ir, kaip sakant, padariau vieną darbą, kurios įbrėžiu, kaip sakant, ar geras sportas, įrašiu žiūrį gerai pavažinėjau, geras vietinis sportas, todėl dabar, nežinau, varysiu kažką. Taigi, draugai, aš pasakiau pratėti, mes dedame saulės baterijas dabar jam, nu, konstrukcijas pirmą dedam, šitas, pritvirtinti prie stogo reikia, todėl dabar dar tai darome, paskui gal kitą kartą dėsime pačias baterijas, bet šiandien tokia kaip ir diena suplanuota dirbti pas jį, tikriausiai, aišku, žiūrėsime, kiek padarysime, bet vis tiek, toks dalykas, kad tai, ką darau dabar, įsvesnių momentų, bet taip oras palyginus, yra šiltas, bet biškį linuoja, bet viskas yra normaliai. Taip va, palyginus užskaityti viskas, turėtų būti darbinga diena, todėl tai yra gal ir gerai. Bet jie matras, jie nieks nelabės dar nemėžalį reikia spėti, todėl toks bus work darbas. Work savaitgalį, kaip sakant. Draugai, pagaus, kai nesiseka, tai nesiseka, ne? Ne, atvariau.
Pradėjom dirbti, nu iš pradžių suklevom, kai matėte tuos klevome, visus suklevome. Čia toksai darbas, tai čia dzintas klevėt. Tada jau uždėjome ant stogą, keturis tos sukame. Normaliai. Tada uždėjome tos metalus, kaip sakiau, uždėjome. Nesvarbu, kad šį yra įpakelgę ant stogą. Tai uždėjome. Tada jį grėžti prie tų šūdų, tų kampinių, vadinamų, jau nebeišina. Biškį nesiseka, kiek laiką prasidėjom variai bikuvą su medvaršiu. Atsivežė medvaršius, nieko. Grėžtelius keit, kiek turėjo visus iškeitę, tėliau jau bandė grėžti, jis ką darys, nieko nes gaunas tiek. Dabar išvažiavo darban. Dabar išvažiavo darban pasimt grėžtą. Tai sakiau, paskamink, kai jau viskas bus labai gerai ir būsiu pasvaršęs dirbęs. Aš tam tik padėtų, taip kad nuo ant stogą padirbėt biškį. Nu, tiesiog taip pas tos sudėtų, visą, kaip sakant, konstrukcijas viskas paruoštų. Bet, kad nelabai dar sekasi šiandien. Kol kas, aišku, gal vakare dar viskas bus gerai, todėl gal dirbsim vakare. Todėl iki tol dabar, sakau, važiuoju namo. Reikia patikrint. Namie viskas gerai. Ta prasme, ar nereikia namie žalės nepėjoti ar kažko. Ir jei bus ramu, tada man paskambins. Taip, vėl varėsiu. Ir kaip sakant, draugai, don't log and drive, ne? Taip, žmonės. Aš vėl važiuoju pasakštyti. Dabar yra 4 valandas, todėl porą valandų namie pabuvau, kaip sakant, pavalgiau, taip apsitvait biškį pakalbėjom viską, pažiūrėjau biškį YouTube'es, dabar varau dirbti, tada reikės grįžus dar namo, čia tą žolę pjauti, arba jo, šiandien reikės dar vakar, šiandien pjauti visą žolę, todėl laukė pakankamai darbų palyginu šiandien, aišku, galėjau tik grįžti, kad pjauti žolę, bet suprantat, kaip būna gyvenime, ne, bet jis yra labai gerai palyginus, gyvenimas gražus, nėra šalto laukė, tuo reikia džiaugtis. Vieni darbai dan. Vieni darbai dan. Sakant, pašrytėti padarėjau tai, ką reikėjo jam padėti padaryti. Ir žinoma, liko pačios saulės baterijos. Atsiprašau, aš visą šlaipę sudėl visą toks ir atrodo. Gal ir žiauriai atrodo, bet nieko nepadarysi. Per tiek daug šiukšlių pasiėmė, kad ojojo. Šitą padirbam, padarėm, visus metalus uždėjom, kai matėte. Beliko ten dar vieną kitą pragrėžti. Ir susukt. Nu, tas pragrėžys susukė. Todėl tai beliko padaryti. Ir dar žinoma tada saulės baterijos dar uždėti, tai visi susuks rytoj. Nes pagrindas laikas, aš įsiek ant stogų buvau visą laiką. O tada šitą palašėm kašėm. Iki 21 tašką, tai papylikai. Jis surinko 16 taškos, turėjo tik 6 taškos, tada aš pasvėjau. Tada jis jau gavo 20, tada aš dar vėliausi, tada pasvėjau iki 20. Ir tada aplenkiau 21-20. Ir tada šitą buvo taip, kad buvo 22-20 mėgau. Nes iki 2 plus varėm. Todėl jau buvo visą šlapęs, bet paskaityta diena, dar žinoma, reikia žvalgų nupjauti. Ir nežinau, dabar pjausiu rytoj, buvo tai matyti, reiktų gal išėjant nupjauti. Bet, kaip sakant, mes to nežinome, kas bus ir kaip. Bet dabar, draugai, reikia padaryti taip. Net geriau. Žinau, atrodo belekai, bet viso šlapės viską, bet taip reikia ir taip žymiai geriau. Čia dabar varau persirengt, gal reiktų biškį įsimaudyti gal normaliai. Ir tada bus matyti, ar pjausiu žolę, ar eisiu pavalgyti ir va taip, draugai, sakiau, sustiksime greitai. Varau prie žalės, pradėsiu nuo stabdžių, kaip laiką. Nes pagrindas yra mano pusė, man pačia. Visų kitų paskui, kiek spėsiu, kol su tam, todėl varau taip padaryti. Nes, kaip sakant, suprantat, jei dirbi vienu, reikia ir kitur biškį padirbėti. Na, padirbėti namie biškį. Todėl dabar varau pjauti žolės. Iš kur kantukas, nes jis labai bėgsta žiliapjavęs. Todėl dabar varau ir kai nupjausiu žolę, bent jau pas save, ar kažkas pasidarys, ar kažką. Tada grįšiu, pabaigsime šį vlogą. Žiūrėkit, dar apšvietimas jai neblogas, nepalyginus. Aišku, neblogas. Visą šlapį dėl to, kad biškį pasiai neapsiprausiu vėl, bet nupjauju absoliučiai visą žolę. Todėl tai yra labai gerai. Rytoj nebereikės nieko daryti man. Sakant, padirbi, sakai, štai va, tada turi dar namę padirbti.
nesvarbu kiek valandų ar kažkas, vis tiek turi padaryti su darbus viską. Tai yra tai, ką pasidariau. Dėl dabar, draugai, aš jau savo kambarį link lovas. Dabar iš mane žiūrėjau, kai važiuojasi, bet nesvarbu. Bet jis yra normaliai, aš nupėjau žodę, pasidariau su darbus viską. Diena, kaip sakant, darbinga ir labai užskaityta. Tikiuosi, ir jūs pasidarėte su savo darbus, kuriuos turėjote pasidaryti. Ir jei norėjote pasidaryti, ir jei nenorėjote, vis tiek pasidarėte. Jūs esate šinuoliai, o jei nepasidarėte, rytoj apdarysite irgi šinuoliai, bet svarbu padarykite jos, nes tai yra labai gerai, kai jūs padirbate. Todėl tikrai linkiu jums padaryti tai, ką jūs esate užsibrėžę, ir pasiekti tai, ką jūs esate užsibrėžę. Čia dabar aš nuėjau savo kambarį ir ten pabaigsiu vlogą. Norėjau čia pabaigti, bet jeigu laitingas toks susišėlė, todėl nėra labai geras. Taigi, draugai, aš jau savo kambarį taip labai paprastai, taip gražiai, taip nuostabiai, ne, draugai? Palyginus, mūsų diena buvo darbinga, biški poilsio, bet tada labai stipriai padirbėme, pasportavėme. Maišyta diena, bet ir ganėtinai rimta. Vagi vakar sakiau, kad šiandien reikia užskaityti dienos. Šiandien yra tikrai darbinga diena. Pats sunarėjau, pats takavau. Aš nepiksiu dėl to, tai yra viskas yra labai gerai, viskas yra tiesiog tobla. Gyvenimas yra gražus, draugai, jis turi tai, ką pats savo visą laiką, todėl susimastykime apie tai. Susiemkime, kiekvieną dieną pradėkime stipriai, nesvarbu kokias pasiekmes ar kas būna. Gyvenime aš turiu daug ką pasakyti ir aš galiu daug ką pasakyti. Bet kaip aš noriu pabaigti vlogus pozityviai visą laiką, nes tai yra svarbiausiais. Nesvarbu kas būtų, kaip mane vadintumėt, aš gyvenime esu patyręs daug, visko. Ir aš nesakau, kad čia tiesiog tada manęs gal dėl to nevadinti, galite mane vadinti kaip tik norite. Steigi sėsta man draugai ir sėsta nustabus ir aš jūs dėvinu. Todėl, draugai, būkit motyvuoti, nes gyvenimas yra gražu, susiimkite. Nesvarbu, kai mes atrodome ar kažką, vis tiek. Saulė vis pakyla, mes atsikeliame, dėl to reikėtų džiaugtis. Todėl, draugai, arba tai pasakys, draugai, prenumeruokite, jei norite, jei nenorite, neprenumeruokite, nesvarbu. Būkit laimingi, tai jau turite daryti būtinai. Ir šypsuoti, žinoma, nes gyvenime šypsena padeda visiems, todėl taip pasakius, sutiksime rytoj. Žinau, kad šiandienos vlogas nebuvo toks tobulas kaip ir dauguma, todėl labai atsiprašau, bet tiek sutiksime rytoj ir iki. Šiandien nieko negirdime, bet gyvenimas gražus ir visokios nesąmonės vyksta gyvenime, bet mes nesustojam, nes jis yra tobulas.